Seabet – lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Treneri, sunkios rungtynės, jūsų mintis apie jas? Netenkina, kaip sužaidėm šitas rungtynės. Visų pirma, nebuvom 100% kovoje. 50-50 kamuoliai, kamuolio spaudimas šitos rungtynės turi būti žymiai geresnis, jeigu žaidžiam prieš tokią talentingą komandą. Manau, kad rungtynės pakeitė antro kėlinio pabaiga ir trečio pradžia, kai pralaimėjimą atkarpą berods 19-0. Tai paprasčiausiai labai svarbu yra, kaip tu kontroliuoji atkarpas tokios rungtynėse. Ne tik tai geras, bet ir blogas. Ir lengvabūdiški perdavimai gynyboje, lengvabūdiški backdoorai ar metimai iš pokrepšio ir tai kainavo mums iniciatyvos praradimą ir tada nebepavyko grįžti šitas rungtynės. Tikiuos, kad kažkiek bus sukretimas po tokių rungtynių ir sekančiose busim geriau. Paminėjote atkarpą 19-0, į pertrauką išėti 19-0 pralaimėtas, buvo akcentuojama per pertrauką ir kodėl nepavyko išėti su kita energija trečio pradžioje? O, po pertraukos šiek tiek pakeitėm gynybą, bandėm atlikti namų darbus, bandėm ginti zoną. Negaliu sakyti, kad visai nepavyko, bet tokia energija, kokia šiandien buvo, tai kažin ar būtų bet kokia gynyba išėjusi, tai nepavyko nei pick and roll gynyba, nes truko šiek tiek agresyvumas, spaudžiant kamuolį, stabdant kamuolį, blogai ėjimai pagalbas, tai buvo ne tik tai mažiukų, bet ir didelių problemos, taip kad, kaip visa komanda, turim dėti žymiai didesnių žingsnius į priekį, kad nepraleistum 90 taškų. Nemažai spragų parodo prancūzai, tai kai metai gynyboje, prieš čempionatą, kas daugiau yra nerimas, dėl gynybos ar puolimo? Nu, tas ir tas, kas puolimas labai statiškas, prie tos rinktynės lietai perinam vidurį ir lietai einam į derinius, mažiukai perlaiko kamuolį, ne vieną kartą šiandien buvo, kai galėjom nusimest atras laisvesnius komandos draugus, bet šito nebuvo, taip kad visur reikia pridėti šiek tiek. Matant varžovų priekinę liniją, centrus ir mes esam kaip sukomplektuoti ir pirmus jėgos, galime sakyti, kad prancūzai yra vieni neparankiausių varžovų, turint Duberį ir Falą baudos aikštelėje. Tai manau, kad visiems yra neparankiausi, manau, kad prancūzai yra vieni iš favoritų laimėti pasaulio čempionato, turbūt su Amerikos rinktine. Su savo komplektacija, su išlaikytų kolektyvų, su trenerių štabu, su testinumu, tai manau, kad žaidėm prieš labai gerą komandą ir labai gerai, kad pasimatė mūsų bėdos. Kaip sekasi rasti tą balansą tarp priekinės linijos ir perimetro linijos krepšininkus? Na, jeigu kalbant apie šitos nesrungtynės, tai to balanso dar reikėtų suieškoti geresnį. Prancūzijoje atrodo, kad tas palaikymo kultūra, kalbėjau su Mindaugu Kuzminskiu, apie jis nemažai gėrė, kad sakė, kad yra daryti kažkiek tą palaikymo kultūrą. Kaip jums iš vidaus jūs ganėtinai artimai susipažinęs su to Prancūzijos gyvenimu? Man labai patinka Prancūzija ir jos ir gali. Jie palaiko ir savo komandą po gražaus metimo, gali palaikyti ir priešininkus. Ir nėra to negatyvo, jie ateina pasilinksminti, jie aikštelė yra garsos, bet tokie pozityvus, taip kad man atrodo, kad nebus visi vienodis ir gali, bet pagal sirgalių kultūrą, manau, kad prancūzai yra vieni pirmaujantis. Varžovai trumpai naudoja zoninę gynybą, pirmajame kėlinyje atrodo, šiek tiek išmušė jūs, buvote tam pasiruošę? Buvom tam pasiruošę ir manau, kad visai neblogai žaidėme, paprasčiausiai neįmetėm gerų metimų. Buvo sukurtų daug progų, ypatingai pirmam antram kėlinyje, kurių mes neišnaudojom, arba paprasčiausiai nesusimetėm laisvų metimų. Grįžtant prie gynybos, praėjusio rungtynės su Suomijos ketvirtoje pozicijoje buvo Markinas, šiose ketvirtoje pozicijoje Jebuselė, du skirtingi ketvirtieji numeriai, vienas mobilesnis, kitas fiziškai stipresnis, bet abu jie pridarė devynių naujumų. Galima sakyti, ketvirtoje pozicijoje ta gynyba ir kol kas labiausiai neraminti, individualiai kalbant. Na, turime šitoj pozicijoje kaip ir gynybinį žaidėją Sadikerskį, tai manau, kad turim opciją, kur galim mes labiau gynybinį žaidėją, taip kad kontrolinis rungtynės tam ir yra, kad pasimatytų mūsų spragos, o mes be abejo tai reaguosim. Ąžuolas Tumelis pasirodė tik rungtynį pabaigoje, kokia yra jo situacija, ar jį matote daugiau kaip penktą numerį ar ketvirtą numerį šioje rungtynėje? Labiau kaip penktą, Europoje kol kas labiau kaip penktą, gal trupuomas, kad gali žaisti kaip ketvirtas. Toks mobilus penktas, bent tą, ką mes tokį, kokį mes krepšinį, kaip sakant, demonstruojam. Šiandien jo
žaidimą sunku būtų vertinti. Išėjau gale trim paskutinėm minutėm. Man visai patiko, kaip išėjo Gabrielius Maldūnas. Jis visai gana pagyvino žaidimą, statė užtvaros, gerai, greitai leidosi po krepšiu. Taip kad manau, kad Ažalą įvertinsim tada, kai jis gavo didesnį rolį. Skiriat Gabrielį Maldūną, būtų galima dar kažką iš tokių šviesolių išskirti šios dvos rungtynės? Ne, turbūt Mindaugas Kuzminskas sužaidė neblogas rungtynės. Gabrielius, tas pats Sirvidis neblogai jie, taip kad kiti žaidėjai pagal savo potencialą turėtų pasitemti. Prisimenant praėjusių metų draugišką rungtynių maratoną, bet niekada nepralaimėjote ir žiūrint į šiuos metus, kaip geriau yra iš čempionato susitikti su tokiais varžovais kaip prancūzais ir jiems pralaimėti, ir taip kaip pernai nuvažiuoti čempionatus, pamatėme, kad nesibėjo gerai. Manau, kad gerai yra žaisti su stipriais varžovais. Aišku, jeigu daug pralaimėsi, tai prarasi tą vadinamą nugalėtų mentalitetą, bet manau, kad labai gerai gauti tą šaltą dušą anksti su gerom komandom ir suspėti sureaguoti iki čempionato. C-Bet. Lošimo automatai, lažybos, ruletė, stalo lošimai. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.